Sveiki, krepšinio gerbėjai, pradedame tiesioginę transliaciją iš Prienų. Du taškai su pražanga. Ir trys taškai, Eigirdas Žukauskas. Ir kamuolį vagė Bradley Tinsley. Žaibiška šeimininkų ataka ir praranda kamuolį. Armstedas iki galo, du taškai. Leskas kištelė ranką, perimtas kamuolys, Butkevičius su raganiniu greičiu. Greitajame polime, tačiau kamuolys nekrenta į krepšį nors tuką. Beliauskui niekas netrukdo ir dabar jau reikia improvizuoti. Meta ir pataiko. Vėl užstrigusi Vytauto ataka. Bradley Tinsley meta ir pataiko, nors šalia stovėjo. Ir Laimonas Kisielius iš viršaus. Vytauto gynyba. Ir laisvas koridorius panui Palasijosui. Jau Neptūnas pirmauja 41-38. Tai būtis po driblingo metimas. Rungtynių pradžiame svečiai. Paskui sukruto kaip reikiant. Tai būtis. Ir Juanas Palasijosas iš viršaus. Pasižymėti Maceina iki galo kairė ranka. Techniškas metimas. Beliauskas klysta. Perdavimas apsičiui tiesiai į rankas. Didžiuliu greičiu apsitis lėkia į priekį, nepataikė, bet gerai kojomis gynyboje. Padirbėjo Simas Galdikas, sustabdė greitesnį varžovą. Želionis atakos smaigalyje. Pelnikaitis nerungtyniauja. Bet nėra geros formos po blauzdos traumos. Tai būtis vagė kamuolį ir pabėgęs pelno du taškus su pražanga. Vanauskas galėjo pats atakuoti, bandė atlikti perdavimą, ten nebuvo jokio komandos draugo. Bet Vanauskas pabūgo. Butkevičius gražus perdavimas pro nugarą. Eigirdas Žukauskas klaidina Simą Galdiką, nebespėja į pagalbą ir Aidą Seinikį. 94-78 galutinis rezultatas. Neptūnas triumfuoja varžovų arenoje, iškovoja ketvirtąją pergalę iš eilės ir Neptūnas su Lietkabeliu toliau pirmauja LKL čempionate. Vytautas suklumpa trečią kartą iš eilės. Nieko baisaus, ne tragedija, sezonas dar tik prasidėjo.